Labas vakaras, eteryje Delfi dėmesio centre ir kalbame su kandidate į teisingumo ministres Evelina Dobrovolska. Labas vakaras. Sveika. Pone Dobrovolska, gal galite papasakoti aplinkybes, kaip jūs tapote kandidate į ministrus, kas jums pasiūlė? Na, tai akivaizdu, kadangi su Laisvės partijos narė ir tai yra partija, kuri formuoja koaliciją ir šiuo atveju akivaizdu, kadangi tiesiogiai dirbu su teisingumu ir teismais ir būtent teisės ir ilgesnį laiką mano kandidatūra buvo pateikta ir kaip matome, koalicija tiko. Kas jums pasiūlė, partijos pirmininkė? Na, tai kaip mes matome, tai yra bendras sprendimas tiek partijos, tiek koalicijos, už kurį esu labai dėkinga ir esu tikra, kad galėsiu lyderiauti šioje srityje, jeigu gerbiamas prezidentas patvirtins. Bet kuriuo atveju, jūs sulaukėt pasiūlymo, čia labai paprastas klausimas, jūs sulaukėt pasiūlymo iš partijos pirmininkės, ar ne? Tikrai taip. Ir buvot susitikusi su Ingrida Šimonyte, kalbėjot su jie apie tai? Na, šiuo atveju būtent tai buvo sprendimas partijos ir visa koalicijos programa, kaip ir šiuo atveju būtent ministerijų pasiskirstimas buvo dėliojamas koalicijoje, tai šiuo atveju aš būtent gavau kvietimą iš mūsų pirmininkės Aušrinės. Ar jūs kalbėjot su Ingrida Šimonyte apie savo prioritetus, apie kandidatavimą, turėjot galimybę išsamei pasikalbėti ar nebuvo tokio pokalbio? Mes neturėjome tokio asmeninio būtent pokalbio prieš tai, bet kadangi Ingrida tikrai sekė mano veiklą ir žino ir pasitikėjo manim, už ką esu labai dėkinga. Kitaip tariant, ji techniškai atliko teikimą su jumis net nepasikalbėjusi. Tai, ką partija pasiūlė, ji ir pateikė prezidentui, ar ne? Kadangi partija siūlė ne vieną kandidatūrą, tai tikrai gerbimo kandidatė premjerės turėjo galimybę pasirinkti ir susipažinti su kandidatais ir aš dėkinga, kad pasirinkta mano kandidatūra. Tai partija buvo pateikusi ne vieną kandidatą į šias pareigas, į teisingumo ministrus ir Ingrida Šimonytė išsirinko jūsų pavardę. Tai buvo, ar ne? Tikrai taip, būtent mūsų partija teikė į skirtingas ministerijas kelias kandidatūras, tai aš matau, kad pasirinktas tas variantas, kuris labiausiai atitinka lūkesčius tiek koalicijos, būtent tiek tų darbų pokyčių, kuriuos teikėmės. Tai iki šiol jūsų Ingrida Šimonytė net nesate kalbėjusi nei apie savo prioritetus, nei apie būsimą veiklą. Esame kalbėję su gerbiamą Ingridą, tiek šiandien būtent per frakcijos posėdį mūsų mes turėjome pokalbį su ja apie tai, kokius matome darbus, apie tai, kaip bus rašoma, beje, būtent ir vyriausybės programa, nes tai vienas iš tų prioritetinių darbų, kuris neužilgo prasidės, kuriam mes turim labai ribotą laiką ir į kurį, iš esmės, turėtų nugulti visos pagrindinės dalys, tai yra iš teisingumo ir iš kitų ministerijų. Tai būtent šiandien su Ingrida mes pakankamai plačiai kalbėjome ne tik apie konkrečią sritį, bet ir bendrai Laisvės partijos matomus darbus. Lygiai taip pat aptarėm ir tuos konkrečius iššūkius, kuriuos mes matome, tarkim, iš teisės viršenybės principų. Ir taip pat mes turėjome tą pokalbį žymiai platesnį, būtent kaip tai turėtų atrodyti netgi pats vyriausybės programos ruošimas ir kaip tai turėtų atsispindėti. Jūs daugiausia kalbate apie asmenvardžių rašybą, apie partnerystės įteisinimą, taip pat tos lyties keitimo įteisinimą. Bent jau tai, ką aš stebiu viešoje erdvėje, ar tai būtų svarbiausi jūsų prioritetai? Tai yra svarbiausia mano pasiekimai, kuo aš labai didžiuojuosi, tai būtent apie 30 asmenų mano dėka atstovavimo teismus galėjo pakeisti lyties įrašus, dėja šiai dieną jie tai gali padaryti tik per teismus, nepaisant to, kad Lietuva būtent yra pralaimėjusi ir Europos žmogaus teisų teisme, nepaisant to mes vis dar mokame kompensacijas, tai būtent tik mano dėka šiai dienai mes turime nuoseklį teismų praktiką, kuri leidžia originalią asmenvardžių rašybą, dėja be abejo tik per teismus, tai yra tos rytis, kuriuose aš turiu didelius laimėjimus, todėl apie juos garsiausiai kalbama. Tos rytis, kurios yra aktualios teisingumui, kurio iššūkius mes matome būtent iš teisingumo ministerijos srities, yra žymiai platesnės, apie kuriuos būtent dabar pradedame kalbėti, būtent apie tą turinį, kurios lūkesčius turi tiek bendruomenės, skirtingos institucijos, na ir svarbiausia, kurios mato ir būtent visuomenė, nes mes matome, kad tų iššūkių, juolab pagal paskutinius ir būtent tyrimus, mes matome, kad dėja, šita ministerija niekada nebuvo labai populiari ir geidžiama dėl labai paprasto dalyko. Teisingumas ir tiek visos institucijos, kurios yra susijusios, nėra labai mylimos visuomenės ir trūksta pasitikėjimo. Tai čia vienas didžiausių iššūkius, kuris apima daug problemų, kurios iš esmės yra įsisimėjusios. Tai, ką jūs kalbate apie lyties keitimo įteisinimą, asmenvardžių rašybą, jūs galėtume tuos dalykus tomis kryptimis veikti ir būdama Seimo narė, sutinkate? Tai dėl to mes ir kalbame, kad tai yra viena
iš dalių, kuri apima teisingumą. Juolab mes turėtume kalbėti apie jūsų paminėtas sritis, nebedrai kaip konkrečias, o apie tai, kaip taikomas teisės viršenybės principas. Pastaruoju metu žiniasklaidoje ir viešoje erdvėje, ką mes matome, tai teisės viršenybės principas yra linksniuojamas, kai mes kalbame apie kaimynės. Tai yra Lenkija, Baltarusija, bet atsiminkime tai, kad būtent užtikrinimas, kad mūsų teisėkūra yra kokybiška, kad mes reguliuojame būtent tai, kas yra reikalinga, kas yra nesureguliuota, o ne tiesiog kuriame teisės aktus, yra vienas iš punktų. Ir aš manau, kad tie iššūkiai, kuriuos mes matome tiek, tarkim, ir laisvės atitimimo įstaigose, kuriuos mes matome būtent teismų sistemoje, tos, kuriuos mes matome žymiai plačiau, taip pat yra pagrindinės tos temos ir kurios apima būtent dalinai ir žmogaus teisės. Yra vyriausybės nutarimu patvirtinti Teisingumo ministerijos nuostatą ir funkcijų sąrašas. Ar esat susipažinus su tuo dokumentu? Tikrai taip ir dar nagrinėjusi būtent konkrečiai tas įstaigas, kurias reikia kuruoti ir prižiūrėti ir ką teko asmeniškai tikrai girdėti dar ir prieš teikiant kandidatūras būtent į atskiras ministerijas, tai keliančios, kurios įstaigos kelia daug susirūpinimo, kelia tas problemas, kurios nėra sprendžiamos, tai aš esu sąmoningo tos sistemos ir šiai dienai akivaizdu, kad mes turime išskirti labai skirtingas problemas ir sprendimo būdus, kadangi mes tikrai matome vienus iššūkius, tarkim, laisvės atėmimo įstaigose ir tai nėra vien tik kalėjimai. Mes negalime to redukuoti iki pastatų, mes turime, tai apima tiesiogiai būtent ir baudžiamąjį kodeksą, būsimų vykdymo kodeksą, kuris šiai dienai dėl yra visiškai išderinamas. Ką mes matome, bet kuri rezonansinė byla sąlygoje, kad na, Seimo nariai puola griežtinti atskirų straipsnių. Tai iš esmės to dėka mes turime visiškai išderintą bausmių sistemą. Mes ne tik pirmaujame ir esame lyderiai dėl įkalintų asmenų skaičiaus, bet pažiūrėkime dėl asmenų skaičiaus, tai yra 62% asmenų Lietuvoje, kurie atlikę laisvės atimimo bausmę, grįžta į tas įstaigas. Tai reiškia, mes ne tik sodinome, bet iš esmės neužsimam tuo, kad asmuo atlikęs bausmę socializuotųsi ir integruotųsi į visuomenę. Tai reiškia, mūsų sistemos neveikia, mums reikėtų peržiūrėti savo požiūrį iš esmės į laisvės atėmimo būtent vietas, kaip mes norėtume, kad jos funkcionuotų, kokių lūkesčių turim ir kalbėti iš esmės apie turinį, ne apie pastatus, kas buvo iki šiol mums. Pone Dabrovolskai, jums priekaištaujama dėl to, kad jūs neturite pakankamos patirties, nes teisinėje sistemoje esate dirbusi tik advokato padėjėja. Kaip jūs manot, jūs turėsit pakankamą kompetenciją diskutuoti su išsilavinusiais, patyrusiais, teisėjais bei kitais teisininkais, su kuriais be abejo teks tai daryti? Tai aš dėkoju už tas pastabas ir aš manau, kad aš būtent esu tas asmuo, kuris yra išsilavinimas ir kompetentingas diskutuoti. Aš būtent turiu universitetinį teisinį išsilavinimą. Mano patirtis apima ne tik minėtas bylas, kurias aš tiesiogiai laimėjau ir mano dėka būtent tie žmonės šiai dienai gali naudoti savo privataus gyvenimo apsaugą ir turėti įrašus arba lyties arba asmenvardžių rašybos, taip pat neapykantos nusikaltimo. Taip pat turiu didelę lyderystę rengiant ir teisės aktų projektus. Kaip pavyzdys, nuo 2019 metų vadovavau darbo grupiai prie tautinių mažumų departamento, kuris rengė naują tautinių mažumų įstatymą. Ir būtent šioje darbo grupėje ne tik pavyko lyderiauti, bet kas svarbiausia, rasti balansą iki šiol priešinamų vertybių. Tai yra valstybinės kalbos apsaugos, tiek būtent tautinių mažumų, ypač lingvistinių teisių. Tai matau, kad aš esu tas lyderis, kuris galėtų būtent jungti skirtingas bendruomenės, rasti bendrus interesus ir kurti tą kokybišką teisėkarą. Juolab tas teisinis ir mano teisinė patirtis, tai yra tiek rengiant skundus Europos komisijai, atstovaujant, nagrinėjant būtent ir peticijas aukštose lygiuose, juolab, kad rengiant ir susitikinėjant su Europos taryba, su Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijom, leidžia akivaizdžiai teikti, kad tos sisteminės klaidos ir problemos yra iš įvairaus lygmens. Na ir asmeniškai tikrai labai džiaugiuosi, kad būdavo nešališka, nepriklausydama jokiam klanui arba suinteresuotai grupiai, galėsiu tikrai objektyvai pažvelgti į šią sistemą ir keisti ją iš pagrindų. Pone Dabrovolska, ar jūs laikėte advokato egzaminą, nes buvote tik advokato padėjėja? Taip, aš advokato egzaminą laikiau, kuris yra iš dviejų dalių. Tai yra rašytinis ir žodinis, rašytinį išlaikiau ir kadangi galėjau ir toliau tęsti savo tiesioginę veiklą, tai yra tarnauti žmonėms, niekada nebuvau suinteresuota siekti postų ir šiai dienai jau būtent kalbama apie tai, kad ministro iš esmės pareiga yra vykdyti vyriausybės ir koalicijos. Taip, ponia Dabrovolska, nepabėkim, tai jūs neišlaikėt advokato egzamino, teisingai suprantu.
Rašytinę dalį išlaikiau, žodžiu, ne, todėl aš tiesiog savo praktiką atstovaudama žmonės ir padedama. Ir būtent, kaip minėjau, tai šiai dienai aš būsimant esu kandidatė į ministrus, tai yra žmogus, kuriam reikia politinės valios, lyderystės ir juolab telkimo tų bendruomenių ir problemų sprendimo. Ar žmogus neišlaikęs advokato egzamino jūsų nuomonė turi pakankamą kompetenciją būti teisingumo ministru? Nekils pagristų abejonių visuomeniai pirmiausia? Tai pagristos abejonės turėtų būti tuo atveju, jeigu tikrai sėtų korupcinį ryšį, tuo atveju, jeigu aš nesugebėčiau kalbėti su skirtingomis grupėmis, jeigu aš nesugebėčiau identifikuoti tų dalykų. Šią dieną yra akivaizdu, kad mano kompetencija leidžia kalbėti apie tai, kad tikrai tie iššūkiai yra įmanomi išspręsti, jeigu mes įtrauksime tai kuo labiau visuomenę, ir aš manau, kad būtent visuomenės įtraukimas į teisingumo sritį šią dieną yra esminis ir pagrindinis uždavinys, dėl kurio būtent dar stinga pasitikėjimo teisingumui. Pone Dobrovolska, sakote, kad atstovavote daugybę žmonių įvairiose bylose, sakote, kad laimėjote apie 30 bylų. Galite patikslinti, kokiu statusu jūs tai darėte, jei nebuvote advokatė? Advokato padėjėjas gali pagal teisės aktus atstovauti asmenis. Yra apribojimai dėl instancijų, yra apribojimai, kad turi gauti būtent savo vadovo leidimus. Tai viskas vyko teisėtai, tikrai yra pirmo asmenų. Juol per žiniasklaidą visos tas bylos, kurios yra, tarkim, ar neapykantos nusikaltimų laimėtos, būtent mano dėka teismai pripažino, kad asmenys buvo nukentėjo nuo neapykantos, yra viešus, prieinamo žiniasklaidai, ir aš tikiu, kad mano patirtis negali būti redukuojama išimtinai dėl teisminių būtent bylų, kuriomis labai didžiuojas, bet būtent ir dėl mano patirties tiek politinės, kurią turėjau ir Vilniaus miesto taryboje, kur beje mano dėka būtent iniciatyva ir paruoštas projektas įtvirtino, kad šiai dienai Vilniaus miesto savivaldybė galima kreiptis raštu ir kitomis kalbomis. Tokiu būdu Vilnius patvirtino, kad yra atviras. Mano dėka yra parengta ir būtent įvairių organizacijų labai palankiai vertinama Vilniaus Romų integracijos programa. Iki šiol kas buvo absurdiška ir turbūt labai tinka šiai temai, kur šiandien mes turime pasakyti, kad ir suvokimas įvairių programų ir teisės aktų rengimas turi apimti visuomenės grupės. Tarkim, Romų programa Vilniaus miesto savivaldybės praeita buvo orientuota į institucijas. Ši nauja programa, kur tikrai pavyko įtraukti tiek nevyriausybinį sektorių, tiek įtraukti įvairias institucijas, lygiai taip pat būtent ir teisėsaugos institucijas, apima orientaciją būtent į žmogų ir rezultatą, ir kad tikrai tai būtų viešo ir skaidro. Tai aš lygiai tikiu, kad mano kompetencijos leis tai įnešti į teisingumo ministeriją ir būtent į teisingumo sritį. Pone Dobrovolska, gal ar sutiktumėt su tokia įžvalga, kad na, klausant jūsų, gali daugam turbūt susidaryti, ir man susidarė toks įspūdis, kad gali būti, kad jūs tiesiog, na, neteisingai argumentuojate savo tinkamumą būti ministru. Ar nebūtų sąžiningiau sakyti, kad to nemoku, to nežinau, bet turiu didelį norą, išmoksiu ir taip toliau. O nesakyti, kad turite absoliučią kompetenciją daugelyje sričių, bet, na, turbūt būtų pagristų abejonių, sakykim taip. Stipri komanda būtent tam yra reikalinga, kad turėtų specifinių žinių labai konkrečiom temom. Būtent tam ministras turi tiek patarėjus, tiek turi viceministrus, kuriuos sudaro ir kuriuos papildo tos žinios, ir be abejo, kurie padeda įgyvendinti visus pokyčius. Tai akivaizdu, kad labai specifinės žinias atneša visa komanda, kuri bus suburta, jeigu gerbiamas prezidentas patvirtintų mano kandidatūrą. Ir šiuo atveju, ką aš turiu, tai aš turiu būtent politinį pasitikėjimą. Tai būtent Seimo rinkimo metu žmonės būtent įvertinę mano kompetenciją, mano patirtį, leido man būti Seime, ir šiai dienai mano turimas politinis pasitikėjimas ir būtent turimas tiek visuomenės palaikymas yra esminis dalykas, kuris leidžia būti tinkama kandidate. Jūs laimėjote pagal sąrašą? Tikrai tai būtent 13 tūkstančių reitingavimo balsų iškėlė mane, ar anksčiau būtent tai sąrašą, ir pažymėtina, kad tarkim Lenkų tautybės moteriai tai nėra būdinga lietuviškoje būtent partijoje, ir juolab, kad visa mano kampanija buvo orientuota į teisę, į teisingumą, į žmogaus teisų užtikrinimą, tai akivaizdu, kad visuomenė turi lūkesčius, kad būtent asmuo, kuris yra kompetentingas, kuris nebijo drąsiai kalbėti, kuris nėra susijęs su jokiais klanais ir tiesiog yra empatiškas, ateis į sistemą, kuris ateis būtent į šią sritį teisingumo ir tikrai mėgins kuo skaidriau, aiškiau reglamentuoti tai, kas yra būtina. Sakote, esat Lietuvos Lenkė, Čipanijai Svobodnijai, Rozmavienai, Jędrzejku Polskim.
Очевидно, що так, і мілісимо споткання, власне, з президентом Дудом, коли розмовляємо в Закопольську. Так, пані мала споткання з президентом Дудом. Чи пані му що пані му повідяла? Чи гвальцона справа польської меншості народової на Литві, чи ні? Я вважаю, що тема і загаднення, яке, власне, має меншість народова на Литві, найменшу, чи то сум поляці, єднак не мусить бути тематом і маніпуляцією для добрих стосунків польсько-литовських. І в тому випадку я вважаю, що Литва, но прийняти устави меншості народових чи оригінальне писовні імену назвиск, так направда, то мусить запевнити як для своїх обивателів, але не як критерію для добрих стосунків. Чи пані сонді, що писовня назвиск є найдужчим проблемом для поляків на Литві? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що це проблем, власне, обивателі Литви, понівеж, ну, праві 90% тих справ судових, які я мала в судах, оригінальне підписовні імені назвиск, так направда, це сум литвінки, які мають маложенство, власне, з обцокраївцем, люб та діти в тих родинах, які мають подвійне обивательство, і, нестети, ну, можуть тільки при сонці зараз залатвіть. Grįžkime į lietuvių kalbą. Kaip jūs pati manote, sakote, turite ir pakankamos politinės patirties, kaip jūs pati manote, ar būsite patvirtinta į ministres, paskirta į ministres? Aš manau, kad dar manęs laukia susitikimas būtent su gerbiamu prezidentu, kuris priims būtent galutinį sprendimą. Šią dieną aš turiu būtent visuomenės pasitikėjimą ir koalicijos būtent palaikymą. Aš tikiu, kad susitikimo metu mes galėsime su gerbiamu prezidentu aptarti, kaip aš matau šią sritį. Šią dieną susitikimas būtent ir su prezidento patarėjais leido man identifikuoti, kad mes panašiai matome šią sritį ir aš matau labai daug panašumų, kurie leidžia teikti, kad aš galėčiau būti tinkama lyderė. Kodėl jūs sakote, kad turite visuomenės pasitikėjimą? Jūs buvote reitinguojama sąraše į Seimą. Tai, kad jūs tapote Seimo nare, dar nereiškia, kad jūs turite visuomenės pasitikėjimą būti teisingumo ministre. Klausykit, Petras Gražulis yra išrinktas vienmandatėje, bet tai turbūt nereiškia, kad jisai turi visuomenės pasitikėjimą būti ministru pirmininku, pavyzdžiui. Kadangi aš, kaip jau minėjau, labai aiškiai identifikavau savo įdirbį būtent šioje srityje, tai yra būtent teisingumo, tai yra akivaizdu, kad žmonės pasitiki dėl to, juolab, kas labai džiugina ir esu labai dėkinga visiems tiem žmonėms iš labai skirtingų institucijų, tiek teismų ir advokatūros narių, kurie asmeniškai rašo ir palaiko ir būtent dėkoja už drąsą eiti ir kalbėti tuos galbūt kartais nepatogius dalykus, kai yra mėginama siekti ir ieškoti savo išeinantiems iš Seimo nariams su saugių pozicijų įvairiose institucijose, tai aš tikiu, kad šitas palaikymas yra nuoširdus ir aš tikiu, kad tikrai galėsiu atliepti visuomenės poreikį, atvirumo ir skaidrumo, nes aš tikrai manau, kad daug problemų, jeigu mes netgi kalbėtume apie teismų sistemą, jeigu mes kalbėtume apie nepasitikėjimą teismais, galima išspręsti tiesiog atvirumo. Vienas iš nuogastavimų dėl Laisvės partijos daugelio apžvalgininkų nuomonė dar iki rinkimų buvo tai, kad partija gali neturėti stiprių žmonių į tam tikras pozicijas. Na, jeigu jūs galėtumėte atsitraukti nuo savo kandidatūros, pasižiūrėti šiek tiek iš šalies, ar jūsų nuomonė nebūtų buvę prasminga Laisvės partijai pakviesti į ministro postą kažką, kieno kompetencija nekeltų abejonių, kaip pavyzdžiui liberalai padarė prieš keletą kadencijų, neturėdami kandidato į teisingumo ministrus, pasikvietė Remigijų Šimašių, teisės mokslo daktarą, teisės filosofijos dėstytoją, buvusi Laisvosios rinkos instituto prezidentą ir taip toliau. Tai kaip aš jau minėjau, Laisvės partija tikrai teikė į įvairius ministrus, kurie būtent buvo paskirti Laisvės partijai skirtingas kandidatūras. Antras kandidatas būtent į teisingumo ministrus nebuvo iš partijos, tai tikrai buvo pasirinkimas. Ir šiai dienai aš esu tikra, kad visi kandidatai, kurie yra pateikti iš Laisvės partijos, yra puikiai kompetentingi ir išmanantys tas rytis. Svarbiausia, kas yra, kad jie tikrai turi lyderystę ir nori realizuoti koalicijos programą ir vyriausybės programą parengti tokią, kuri atsispindėtų būtent tuos lūkesčius visuomenės. Ar nesijaučiate silpnąją grandimi tame sąraše? Tikrai ne ir nematau pagrindo taip jaustis. Esu tikra, kad mano indėlis tiek į visuomenę, tiek kalbėjimas viešai apie esminius dalykus yra svarbus. Tai būtent dėl pačios kandidatūros vertinant, na tai šiam etape tai jau gerbiamas prezidentas turėtų priimti sprendimą. Jūs kalbėjote jau su jo patarėjais. Kokį įspūdį atsinešėte? Labai palanku ir labai džiugu.
kaip aš jau minėjau, atradome tikrai labai daug bendrų dalykų ir matymų tiek dėl problemų, kurias identifikuojam atskirose sritise, už kurias yra atsakinga teisingumo ministerija, juolab labai panašiai matome ir sprendimų būdus. Ir svarbiausias dalykas, dėl kurio mes sutarėme, būtent dėl teisėkūros kokybės, kas mane labai liūdina na, girdėtose priešrinkiminiuose debatuose, kad nueinanti valdžia kalbėjo labai daug apie tai, kad reguliavimas yra savi tikslas, kad svarbu priimti įstatymus ir mes neanalizuojame, kodėl jos priimam. Tai aš būtent ką pastebėjau ir ką išsiniščiau iš šito susitikimo, apie kurį kalbame, kad tikrai teisėkūra turi būti kokybiška. Visos institucijos suinteresuotas konkrečių reglamentavimų, kaip ir visuomenė, turi būti traukiamas kuo ankstesnėme būtent etape, neturi būti debatai dėl konkrečių būtent teisės aktų jau po fakto, kai lieka tai datavimas arba pasipiktinimas, tai aš manau, kad tą tikrai galima užtikrinti ir kalbėti apie kokybišką reglamentavimą, kuris būtent sureguliuos tas teisės spragas, kurių mūsų šiai dienai mes matome. Jeigu būtumėt nepatvirtinta, tai būtų skaudus smūgis jums kaip jaunai politikai? Kaip jaunai politikai, tai yra vienas didžiausių vertinimų, būtent sulaukti pasitikėjimo tiek koalicijos partnerių, tiek partijos, kad esu nominuota ir dabar šiuo metu su kandidatė į teisingumo ministrus. Tai aš labai didžiuojuosi ir dėkoju už tokį pasitikėjimą ir esu tikra, kad būtent ir tęsti darbą, jeigu būsiu patvirtinta ir ministre, ir būtent Seime daug galėsi būtent tiek realizuoti ir teisėkūrai, juolab atskleisti tas sritis, kurias būtina keisti. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Kalbėjome su kandidate į teisingumo ministres. Na, dar ne kandidate, nes pati ministrė pirmininkė dar nėra paskirta, bet, sakykim, tai būsima kandidate į teisingumo ministres, Evelina Dobrovolska. Ačiū Jums už skirtą laiką. Kita laida Delfi dėmesio centre. Lygiai po savaitės. Gero vakaro. Iki malonaus.